Nu ką gi, aš irgi išbandysiu. PUBG Mobile. Žiūrėsim, kaip visa seksis panašiai. Ta versija prieš kelias dienas išleido. Tai pažiūrim. Facebook. Just right, that's it. PUBG. Manau, mano telefonas jį išveš. Internetas gan geras yra. Ir pasirenkam veikėjai panašų į mane. Aš net pats netikėjau, kad PUBG atsiras ant Android versijos ar ant iPhone. Gerai renkamės. Veikėjai ir varom toliau. Go it. Čas. Start. PUBG for Android. Loadings. Čia jau viskas priklauso nuo interneto ryšio. Kas turi, pavyzdžiui, senus S3, S4 telefonus, iPhone'us, ketvirtus, penktus, tai galit net nebandyti žaidimą žaisti. Ir pas manęs nelabai chanalina. Nu ką, atsidūrėm saloj. Kaip matėt, keli bugai pradžiai buvo. Nu, panau, kad pajis. Telefonas mano Sony Xperia XA. XZO. Skrendam su telefonu. Net nežinau kaip prie kompo. Nu nežinau kaip pasakyti. Šoku. Mano telefonas Sony Xperia XZO.
didžiausių grafikų kol kas nebandžiau nusistatyti ir labai gerai. Bandom nueiti į artimiausią namą. Jeigu nenupas kas nors, aišku. Man į tas žaidimus, aš nesu per PC žaidęs, bet mane labai labai sužavėjai. Savai skirtim. Čia ne CSGO ir panašiai. O šauna kažkas. Blet. Žinok, tu ne mano būdu. Ir jisai nėra lengvas. Šalumą pasiėmė. Va iš kur dūrę gauti? Aha, aha. Пошел нахуй. PUBG. Šiaip ta žaidimas užima apie 600 megabaitų. Bet jį realiai. Jisai. O kurva, šauda, nemėgstu. Kurva. Pydarė. Grafika nesu ekstraktita. Normaliai. Pizi. Nemoku žaist, prisipažinti. Greičiau einam. Greičiau. Na, jeigu einam į lauką, mes nebailiai. Užrakyt. A, nupisau. Pizė, pirmas iki eiktų nachui. Kur pasigėdėti? PUBG čia ne žaidimas, o išlikimas. Au, neau. Android versijoj. O, ne, o my god. Biški lagai pisa, pohui. Netikėjau net iš pirmą hitą, kad nušausiu. Eina nachui. Kas turit galingesnius telefonus, tuoj alijansą suderinsim, galėsim pažaisti.
Ютуба расчикет. Aišku, Android versijoje. Aišku, nu, mobil versijoje tiek Android, tiek jos. Windows fonuose nežinau kaip. Maps yra hujenai didelis. Pis. Aš net nesitikėjau, kad ant Android išras... Ne išras, o sukurs tokį game. Nu, manau, pirmam epizodai gal užteks, nes dar varysiu nustatymus pasižiūrėti panašiai, tai iki ir iki greito. Nepa.